Taip, klausau. Sveikas, Adomai. Sveikas, kas skambina. Ai, čia. Rokas. Darova. Kaip tu laikaisi? Nu, normaliai. Klausyk. Adomėlė, savaitgalio planų turi? Ne. Reikia tavo pagalbos, žinok. Kokios? Reikia tavo pagalbos, reikės palikti iki Panevėžio. Iki Panevėžio? Mhm. Ką tu Panevėži? Tu boksą vis dar lankai, ne? Jo. Supranti, dabar dalykas toksai, skoloj man yra vienas bičiukas, žinai, žiauriai. Jo. Jo, ir aš pasimsiu dar savo porą draugų. Ir reikia tiesiog nuvažiuoti, nu žinai, pasimaivyti, pasivaidinti, tai va. Nu. Ar galėsi padėti? Nu, blėt, nežinau, žinok, savaitgalį. Pas mes dar iki savaitgalio, dar blėt, kaip sakai, ne savaitgalį, supranti. Ne, tai reikia dar gyventi, aš suprantu. Nu. O dabar žiūrėk, kitas reikalas, matai, vakare tai grįžtumėm atgal. Nu. Nu, čia diena taip ant ant penkių tenai nuvažiuot. Jo. Nu va, galėtum pasiplanuot? Nu, nežinau, galėtum pasižiūrėti kažką. O pas te, klausyk, trefkoj nėra kokio nors dar tokio didelio berno, kokio vyresnio už tave porą metų kokio? Bilietai, aišku, yra tu padėdė, tai... Nu, tai, ta prasme, draugelio tokio, aš nesakau, kad iš vis bičių kažkokio, aš suprantu, kad yra, žinai. Bet tokio, kad norėtų, nu, ką žinau, aš jam galėčiau 300 litų pasiūlyti toksai, kad va su mumis... O tai ką tu tas čivakas tiek daug skolingas tipo, kad tu tai pasiryžęs ir ten važiuoti? Nu, žinok, jisai ne tai, kad tiek daug, o taip seniai jau, supranti? Kiek čia laikas? Čia jau gal kokie 4-5 mėnesiai tempėsi ta skola jau, kai jis turėjo ją atiduot, žinai. Suprantu. Nu, taip pat... Kas jis vapšiai yra per vienas tipo? Jisai yra tokio, klubas yra VIP Martini, žinai? No. Ir jisai tam vadybininkas yra Martynio. Jo, ir jisai, supranti, pirko aparatūrą, skolinasi pinigų, kad aparatūrą nusipirti. Ir jam, tai biznis neina, tipo, tu su nepadaro, žmonių nesurenka ir gaunasi taip, kad skoloj vis klimsta, žinai. Aš jiems sakau, tai davai mes aparatūrą tada pasimsim, aparatūrą negali duoti tada. Sakau, davai gėrimais, davai kažką, nu, žinai, jisai nieko. Nu, tai aš galvoju, nuvažiuoju atvasi tiesiog, nu, prie namų, ką aš žinau. Ir pabendrauti. Kaip sugalvoju, man paskambint. Ką? Kaip sugalvoju, man čia paskambint. Nu, ką, žinau, nu, supranti, tiesiog spaimiau ir sugalvoju, nes dar toks dalykas, žinai, be mašinas esu, tai va, dėl to ir taro skambinu. Nu, jo. Esminga, nu, harai, nežinau, pažiūrėsim, nes aš sakau, aš dar nieko savaitgalių panų neturiu, nes penktadienį dirbu vopšim, ne? Iki kelių. Ne iki kelių, o aš nuo pirmos nakties pradėsiu darbą. Nu tai va, labai gerai. O kur tu dirbi? Seksyti LT. O ką ten darai? TV3 ta laida yra, žinai. Ne. Nu per TV3 vopščiu naktį rodo. A, ir ką ten darai? Aš ten nieko ten, nu įjungi įrangą, tipo ten merga veda tą laidą, žinai. A, o faina ten laida? Ten gavnuoti. Nu gerai, klausyk, įsivėsiu aš tavo numerį, aš tau nežinau, tu man pabandyk dar paskambint po ryt karočiu, nes aš dar nieko nežadu. Nu bet tu čia mazinis, seni. Ne, aš supranti, tiesiog man vienas dėl tingėjimo, aš labai tingėsiu važiuoti, supranti, iš tikrųjų. Mazinis. Tai aš galėsiu pavairuoti, tu gali mėgot. Nežinau, ne, ir aš... Mes jau dviesios draugo, aš tokią Aivarą dar pasimsiu. Aivarą atsimeni? Jo. Nu, su tatuiruoti ant kaklo kuris. Ne, prisimenu aš Aivarą. Ai, nu tu su tatuiruoti ant kaklo. Nu, vapščiu, jo. Nu, žodžiu, tai va, jisai su manim važiuos ir galvau, tu draugo kokią pasimk. Aš tau už benzą duodu 300 litų priedą duosiu. Nu, tu durnas, blėt, tiek pinigų duot man. O tai ko tu dabar nenori? Eik, tu turėsi šeštadienį Halloween'ą kur pašest. Tai va, tai sakau, tokie reikalai. Davai, nesimazink, davai, važiuojam. Gerai, nu, karočia, nežinau. Ką karočia, davai. Nu, gerai, kaip įsives tave, kokiu vardu? Įsivesk mane taip. Zip FM. Sveikas gyvas, trukdu tave radijos, stotis Zip FM iš Vilniaus. Jo, bet dar tokio karošio dalyko tai tikrai nesitikėjau. Galvoju, kur tas bosas, blembo, taip girdėtas? Sveikas gyvas, Adomai. Sveikas gyvas. Trukdu tave Rolandas iš Zipo ir didžiausi linkėjimai tau nuo Tadufo. Pažįsti tokį? Nuo ko? Tadufa. Ne, nepažįstu. Nepažįsti Tado tokio? Tado pažįstu ir ne vieno. Ai, nu tai gal jisai tau parašys žinutę, žinok. Jo. Nes man jisai atsiuntė tavo telefonų numerį. Iškrėtė pokštą, čiuvakas. Nu tai va, aš turi, manau, turėsi, o gero vakaro. Tai ką, daugiau ir nieko? Nu, gerai. Ačiū tau už, kaip sakant, gerus norus. Iki. Nu, davai, iki.